Labas vakaras, jūsų dėmesiui penktadienio žinios. Trumpai ką laidoje matysite. Už 2013 metų veiklą Marijampolės savivaldybėje atsiskaitė policijos pareigūnai. Savivaldybės administracijoje lankėsi Seimo kontrolierius Raimundas Šukys. Baigėsi 8 metus trukusi maisto tiekimo nepasiturintiems programa. Apskrities vyriausiasis policijos komisariatas savivaldos atstovams ir gyventojams pristatė, ką nuveikė 2013 metais Marijampolės savivaldybėje. Pareigūnams didžiausia nerima kelia vagystis ir kontrabanda. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai pateikė 2013 metų veiklos Marijampolės savivaldybėje ataskaitą. Kaip pristatė komisariato valdymo organizavimo skyriaus viršininkas Rolandas Gylys, per pernai metus iš viso registruotos 1684 nusikalstamos veikos, tai maždaug 400 daugiau nei ankstesniais metais, tačiau ir ištirta nusikaltimų maždaug 10% daugiau. Pagerėjo sunkių ir labai sunkių nusikaltimų plėšimų ištyrimų rodikliai. Vienas skaudžiausių sričių išlieka vagystės, jos sudaro daugiau nei trečdalį visų nusikalstamų veikų, o ištirta jų mažiau nei ankstesniais metais. Kaip ir visoje šalyje, taip ir mūsų savivaldybėje opi problema smurtas artimoje aplinkoje. Per metus gauta daugiau kaip 500 pranešimų apie smurto artimoje aplinkoje atvejus, daugiau nei pusę atvejų pradėti iki teisminiai tyrimai. Daugiausiai nukenčia moterys nuo sugyventinių arba sutuoktinių. Dar vienas išliekantis prioritetas – kova su nelegale akcizinių prekių apyvartam. Per 2013 metus paimta per 65 tūkstančius pakelių cigarečių, daugiau nei pusketvirto 100 litrų alkoholio ir 33,5 tonos naftos produktų, daugiausiai dyzelino. Pareigūnas pasidžiaugė aktyviai vykdomą prevencinę veiklą ir didėjančių pačių gyventojų sąmoningumu. Nemažai pagalbos suteikė ir mieste sumontuotos 24 vaizdo kameros. Jų pagalba užfiksuota per 400 kelių eismo taisyklių pažeidimų, 29 eismo įvykiai, viešosios tvarkos pažeidimų ir kitų nusikalstamų veikų. Eismo įvykių pernai užregistruota kur kas mažiau nei ankstesniais metais. Juose sužalota ir žuvo taip pat mažiau žmonių. Daugiausiai eismo įvykių sukelia 21-30 metų gyventojai. Tačiau neramina kiti skaičiai. Iš viso per metus nustatyta 10 tūkstančių kelių eismo taisyklių pažeidėjų. Vadinasi, kas šeštas savivaldybės gyventojas yra pažeidėjas. Tai anot pareigūno verčia susimastyti. Marijampolėje lankėsi Seimo kontrolierius Raimundas Šukys. Anot pareigūno, situacija Marijampolės savivaldybėje labai gera. 2013 metais gauti vos 2 skundai ir tie patys nepasiteisino. Marijampolėje lankėsi Seimo kontrolierius Raimundas Šukys. Seimo kontrolierių įsteigos veiklos tikslas – ginti žmogaus teisę į gerą viešąjį administravimą, užtikrinantį žmogaus teisės ir laisvės, prižiūrėti ar valdžios įsteigos vykdo pareigą tinkamai tarnauti žmonėms. Seimo kontrolieriai tiria pareiškėjų skundus dėl pareigūnų piknaudžiavimo, biurokratizmo ar kitaip pažeidžiamų žmogaus teisių ir laisvių viešojo administravimo srityje. Raimundas Šukys kontroliuoja savivaldybių institucijų ir įstaigų pareigūnų veiklą. Susitikęs su 3 amžiaus universiteto lankytojais, kontrolierius atvyko susitikti ir su savivaldybės administracijos darbuotojais. Kontrolierius nuramino, jo apsilankymas visai nereiškia, kad yra kokių problemų ar nesklandumų. Netgi galiu pasidžiaugti, kad lyginant su šia statistika visuomet mėgstu reiškia operuoti irgi skaičiais, kad pasižiūrėjau, Marijampolės savivaldybė tikrai kitų savivaldybių kontekste, sakyčiau, atrodo tikrai labai, labai gerai. Per pernai metus dėl savivaldybės institucijų ir įstaigų pareigūnų veiklos gauta vos 2 skundai. Vienas iš jų buvo nutrauktas, vienas atmestas. Aš galiu tik tai numatyti, kad turbūt tų skundų gali didėti, nereikėtų išsigasti ir skundų matyti daugės ryšium su pakankamai dar taip nesenai priskirta savivaldybei funkcija, tai gyvenamųjų namų bendrijų valdymo organų veiklos teisėtumo priežiūra. Nes tikrai tų skundų labai būdavo
dėl gyvenamųjų namų daugiabučių administratorių skundų. Vilniuje ypatingai daug, Klaipėda, Kaunas, ten, kur yra daugiabučių ištisi rajonai, iš tiesų, tai, o dėl bendrijų, aš manau, tikrai mes matom augimą pagal visas savivaldybės, nes tai rodo, kad nu, dažnai nariai jaučia, kad arba mano, ar realiai taip yra, kad jų teisės yra pažeidžiamos pačių jų išrinktų valdymo organų, kurie neatsiskaito, neatskaitingi, nepateikia informacijos, galbūt ne visuomet pagristai ir įmokas ima už kažką, tai arba panaudoja tas surinktas įmokas. Taip pat ir meras išsakė nuomonę, kad skundų gali dar padaugėti savivaldybės administracijai perėmus socialinių išmokų kontrolę. O kontrolierius savo ruoštų priminė, kad gyventojai nepatenkinti savivaldybės institucijų ar įstaigų pareigūnų veikla, ar manydami, jog yra pažeidžiamos jų teisės, visada gali kreiptis į Seimo kontrolierių įstaigą. 8 metus Lietuvoje vykdyta maisto tiekimo nepasiturintiems programa baigėsi ir nežinia, kada bus pratesta. Lietuvos ir Vilkaviškio vyskupijos Caritas visus prisidėjusius prie programos vykdymo apdovanojo padeikomis. Pirmieji maisto produktai pagal ES maisto iš intervencinių atsargų programą Lietuvoje buvo pradėti dalinti nuo 2006 metų vasario mėnesio, kuomet paramą gavo beveik 95 tūkstančiai mūsų šalies gyventojų. Nuo tada reguliariai maistu buvo paremiamos daugybė nepasiturinčių Lietuvos šeimų. Tačiau viskas kada nors baigėsi, taip ir ši programa. Karito atstovai ir kiti prie programos vykdymo prisidėjusieji rinkosi į užbaigimo šventę. Yra didelis džiaugsmas, todėl kad matome, kad programa iš tikrųjų buvo labai puiki ir jeigu pradėjome nuo labai paprastų dalykų, tai užbaigėme labai neblogai, maisto produktai buvo labai neblogi ir gyventojų turime tikrai palankius, gerus atsiliepimus ir iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad tokia programa buvo ir kad galėjome padėti Lietuvos gyventojams. Lietuvoje maisto produktus labiausiai nepasiturintiems asmenims dalino 3 labdaros organizacijos – tradiciniai religiniai bendryje Lietuvos Caritas, Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugija bei labdaros ir paramos fondas Maisto bankas, bendradarbiaudami su savivaldybėmis bei seniūnijomis. Dabar organizatoriai džiaugiasi, kad buvo atliktas grandiozinis darbas. Aš atsimenu, kad ir aš pats iškėliau irgi dar tokį klausimą, kad iš tikrųjų milžiniška programa reikalausianti daugybės žmogiškųjų išteklių ir ne tik žmogiškųjų. Mes kaip organizacija su savo, tegul ir daug savanorių, bet nesam su tokiais iššūkiais niekada susitikę ir ar čia mes pavešim, ar nenukentės kiti projektai, kita mūsų veikla, ar mes mūsų metumą, kaip mes ją vadinam, neišsums visos mūsų energijos. Iš pradžių, kai pradėjome šitą akciją, svarstėme, ar mes susitvarkysim, ar sugebėsim, nes joje dalyvavo tik tai 3 nevyriausybinės organizacijos ir tame tarpe Caritas dar pradžioje, tai netgi 76% visų aptarnaujamų žmonių apėmė Lietuvoje. Bet, na, susitvarkėme ir tikrai man pačiai kartais aš galvoju, kaip taip, bet labai daug talkino ir savivaldybės, seniūnijų atstovai, patys socialiniai darbuotojai padėjo ten, kur Caritas nepajėgė. Ir bet, nu, labai norėčiau pabrėžti tą tokį bendradarbiavimą, kuris, aš manau, ne tik tai buvo labai svarbus akcijos metu, bet aš manau, kad jis išliks ir toliau padės pažvelgti žmogų visapusiškiau ir labiau jam padėti. Visiems prisidėjusiems ir padėjusiems iš įvairių savivaldybių, seniūnijų, tarnautojams ir savanoriams buvo įteiktos padėkos už bendradarbiavimą ir pagalbą, asmeninę iniciatyvą, rūpestį ir pagarbą vargstantiems žmonėms. Aš labai džiaugiuosi, kad mūsų visuomenėje tikrai buvo labai daug Carito savanorių įvairiose parapijose, kur tikrai buvo labai sunku, buvo sunku ir iškrauti, ir pakrauti, ir išdalinti, ir išklausyti tos žmonės, kurie ateidavo, bet vis dėlto tikrai to pasiaukojančio triūso labai buvo daug. Vilkaviškio vyskupijos Caritas paramą maisto administravo 10 savivaldybių teritorijoje. Lapkričio mėnesį į sąrašus įrašytiems daugiau nei 52 tūkstančiam paramos gavėjų buvo išdalinta beveik 300 tonų maisto produktų už daugiau nei 1 milijoną litų. Marijampolės savivaldybėje lapkritį paramos maistu sulaukė daugiau nei 1,5 tūkstančio asmenų. Deja, dabar jau nežinia, kaip ir kada programa bus atnaujinta.
nežinome, kaip jinai vyks toliau. Yra iš tikrųjų dar daug neišspręstų dalykų, ir, o turbūt labiausiai liūdina tai, kad susidaro toks nemažas tarpas ir Lietuvos gyventojai, na, kurį laiką negaus maisto produktų. Tiek žinių šį vakar. Dėkoju, kad esate su mumis. Linkiu visiems jaukaus savaitgalio. Orų rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija.